Daug kas nuogastavo, kad Dievai lyg ir nesaugu šokti su Stanislavu. Bet kuo toliau aš žiūriu, tuo labiau matau, kad Stanislavas darosi vis švelnesnis ir subtilesnis. Trečias šokis žaivas. Tai yra sunkiausias, greičiausias latino šokis, dėl to pagrindai šiek tiek sunkiau sekasi, bet aš net nebijoju, kad mes juos atidirbsim, o dėl šou, tai žiūrovai laikykite. Manau, nieko net daugiau nebesutiksiu tokio mokinio, kuris taip pasakė, gerai, darau. Aš aišku paburbu, bet geriausia tai jau Ieva. Į visus mano burbėjimus pro vienaus jie įeina, pro kitą išeina. Ką aš besakyčiau, nei juokiasi ir vis tiek sako, darysi taip, kaip reikia. Teisingai, va matot, dėl to aš ir esu, kad išmokčiau. Aš manau, kad žaivas taip pat nustebins žiūrovą, todėl kad tai visai kitoks šokis, jo kitas charakteris. Ir jis yra vienas gyviausių, linksmiausių Latino Amerikos šokių, todėl mes negalim jo rodyti labai rimto ar susikaupusio. Bandysim ieškoti viduriuko tarp linksmo, šoklaus šokio, na ir kažkokio tai humoro. Džaivą šoka Stanislavas Buškevičius ir Ieva Žukauskaitė. Ką gatva, paskandus į rūkę, mašinos lekia gaudžia pro mane. Galvoj tikra pekla, naktis dar ar diena, o gal jau pamečiau pasai save. Galvoj dar vis pekla, nors ir taip pat rūkia, o failos mintis vien apie tata. Ir jei ryte bus gėda nuo failų minčių, bet visą tai juk jau nebesvarbu. Velniop tuštus jausmus, daugiau jų nebebus, nes laimėlėjus per kraštus trumpai. Dabar tikrai žinau, kad meilė tai juokai ir įsimyli tik tikri kvailiai. Skap, apadubabai, uapapai, dūra. Ubadubabai, ubadubabai, uipoko, dūra. Susižavėjai tu, naivuolių berniukų, ir per tave tapau aš vyruku. Dėl to mane geriau, tavęs nesupratau, kodėl tu pasiuntai mane toliau. Mėla, nebūk tokia, nebūk kaip oška, žinau, kad visas būdas dėl tavęs. Buvau toks kvailas aš, tu užsispyrusi, juk negalėjau taip ilgai aš kest. Buvau toks kvailas aš, tu užsispyrusi, juk negalėjau taip ilgai aš kest. Stanislavas ir Ieva. Stanislavas ir Ieva. Super. Puikus šokis. Nuostabus kėdai. Jeigu žiūrovai galima būtų parodyti stambių planų Stanislavo kėdus. Ar pakerėjo šį šokis mūsų žiūri? Ponas Adai. Aš galvoju, būna tokių pasakymų, pavyzdžiui, kokią paną pakabino Štirlicas. Ir dar vienas daiktas, visada galvoju, kodėl per polką su ragučiais manęs niekas nekviečia šokti. Vienu žodžiu, jis yra mano sielos, aš visada juokinu spektaklius, jis juokina čia. Vienas, vienas. Ačiū. Ponas Vytautai. Jūs taip. Na, aš kitaip truputėlį apie šitą šokį pasakysiu. Tie, kas žino sportinius šokius, žino, kad pati didžiausia klaida tai yra šokti ne muzikoj. Ačiū Dievui šitoje poroje, vienas šoko muzikoj. Bet Stanislavas, na, didelė dalį šokė vis dėlto ne muzikai. Žinokit, tai yra pati didžiausia klaida. Bet aš pasakysiu, kiek jūs bežinotumėt sportinių šokių, vis tiek tokių kėdukų jūs nematėt? Aišku, ne. Vienas, vienas, toliau. Ponia Kristina. Gal galima, aš kalbėsiu apie tas kėdukus, tada gerai. Galima.
Ne, iš tikrųjų apranga, kadangi, jeigu žinom, Džiaivas kilęs iš Lindy Hopo, iš svinginio šokio. Ir tikrai labai atspindėjo jų visą šitą charakterį. Iš tikrųjų, tai yra linksma, šiek tiek lengvabūdiškas, galbūt ne tiek techniškas turėtų būti šokis. Bet šiandien mes šokam tokiose varžybose ir šokam ne Lindy Hopo, šokam Džiaivą. Jis turi aišku tikslų savo pagrindinį žingsnį, kuris kažkodėl tai pas Stanislavą šokamas pusė jo. Į vieną pusę atšokamas, į kitą pusę nebegrįžtama. Kažkodėl kažkaip tai va taip gavosi šiandien. Tai, kad tai reikia pradėti šokti ir tą sportinį Džiaivą, ne tik Lindy Hopą. Ačiū mūsų komisijai, ačiū mūsų šokėjams. Štai taip įvertino jūs komisija. Kviečiu jūs pasėdytą. Šios poros numeris yra 7. Patiko? Vienas dalykas – balsuoti. 0-7. Edita. Žinot ką, Vladimiras tai čia sakė, kad Kauno savivaldybė visai nedirba. Ką jūs tai? Vis vienyje sportiniai šokiai ir burokėlių sultis. Aš labai džiaugiuosi, kad visą skandalą susijęs su pasišokimu ant stalo nesumaišė jums puikiai pasiruošti šiai laidai. Ir jūsų rankos, parodykit rankas, šias saugias rankas, kurios taip mėtė Ievą, jos yra tikrai, tikrai labai saugios. Taip, taip. Vyto, tai mes pasiruošęs laukti žiūri balų. Ir į šitas saugias rankas mes tuoj pat sudėsime balus. Ir kiek mes balų įdėsime, ponė Kristina? Jeigu už Džiaivą, tada 6. Na, mes tokių skaičių nežinom lyg ir toliau. Ponas Vytautai. 5. Ponas Adai. 7. Ačiū. Ačiū. Na, pažiūrėkime, ką veikia mūsų pora. Ką mūsų pora... Nesijaudinkite, tai buvo nuostabus Džiaivas su Lindy Hopo šou elementais. Mes visiškai nesijaudinėme, mes atėjome nei laimėti, nei pralaimėti, atėjome gerai praleisti laiką. O savo gerbėjams, ką pasakysite? Gerbėjams, gerbėjai spręs. Gerbėjai spręs, aš manau, kad gerbėjai nuspręs, kad ši pora buvo nuostabi. Ir jie sutiks su manim, Vytautai, laukime kitos poros. Taip.